Kuku. Atsisuk, atsisuk. Mes girdi, kad nematai kukus. Manęs nėra. Pabaisit. Mano patys. Mano subinė šlapė. Dabar gali susėti kelią tiesiai. Prie baimės. Valtį užtraukit, kad nepabėgt. O tai eisit pėsčiom. Nu tai va. Okay. Čia kažkaip sunku. O rūkštėlė. O, kai zaigys. Reik dabar taip girdi džiavintis. Nu ir persti. Prisiminiau vaikystę, kai apie kelnes droždavo. Aš tai neprisimenu. Oho. Da, ne, tai jau priplaukti. Aha. Ką ten, ką čia priplaukti? Mhm. Mes jūs filmuojam. O, kaip mes plaukam. O patikėk, kviesim. Mes tai plauksim ant zeklumos. Mm-hmm.
Так, что она говорит? Вылезла. Kur šypsenos? Čia mes... Romi, varyk! Pažiūrėk! Žiūrėjau, žiūrėjau. Ne, nu man tai nejaukiu.